žvejyba tinklais Lietuvoje beveik uždrausta. Jais leidžiama žvejoti tik žvejybos įmonėms, mokslininkams ir nuosavus tvenkinius turintiems asmenims. Ponas, pas kurį lankosi Utenos regiono aplinkos apsaugos departamento gyvosios gamtos apsaugos inspekcijos pareigūnai, neturi nei nuosavo tvenkinio, nei žvejybos įmonės, nėra mokslininkas, tačiau turi tinklų. Juos suranda prieš tai ginklo ieškoja policininkai, apie radinius praneša aplinkosaugininkams. Kur tu jam pasakyti, jam policininkam? Tai vėl, kad net mus kvietė, tai žino, kad jau ten jiem nešvilniai pasakėjai. Pažeidimas nustatytas, tačiau ne viskas taip paprasta. Tinklų savininkas su jais atsisveikinti nelinkęs ir pareigūnai tampa keistos dramos liudininkais. Reikėjo jiem iš pareigūnų paimti ir išvežti, paleistum kukri visą dieną, tiek jau laikim prieš kovus. Aš tau ateisiu, pamatysiu, kas tavi šiandien laukia. Aš pasakiau, ne, to atitentis neturiu, bet jeigu tu kažkaip tai pradėti dėl, aš tau pasakiau. Situacija sunkiai valdoma, tokiais atvejais geriau patylėti, tačiau vyriškis toliau plūsta tiek savo mamą, tiek dramos liudininkais tapusius pareigūnus. Rašyk protokolą, davai. Gerai. Rašyk protokolą. Nusiramiai. Albutai, rašyk protokolą, davai. Rašyk protokolą. Sės, po minutę. Rašyk protokolą. Už tinklų šitų dviejų laikymų. Ką? Čia du tinklai. Kaip vienas? Vienas. Tai surištas? Jo. Nu gerai. Vienas. 20 metrų. Nu daugiau čia, ne 20. Čia 20. A koks ūgis? Vietas. Aukštis metras tik? Jo, vietas. Akys? 5. 50, jo. A šita? 50. Šitas 40? Čia 40 šitą. 50. Nu čia 40. Vitalijau, jau tokia tikrai nusmanai apie šitų reikalų. Jau negali. 4-5. Nu gal. Gal, nu 4-5. 50. Nu. Atkreipkite dėmesį į ramų pareigūnų toną. Ar sugebėtumėte šitaip išlaikyti savitvardą ir šaltus nervus? Netrukus pažeidėjas vėl ima karščiuotis, atsisako pasirašyti protokolą. Nu, nepersigalvai, nesirašysim protokolą, Vitalijau. Ne? Tikrai ne. Aš nieko nebatau. Nu, viskas aišku. Pyk. Ne, nu, tai niekas nepyksta. Aš pasirašysiu, maždaug bildės liūdybą. Galima protokolo ir nepasirašyti, tačiau tinklai vis vien keliaus į pareigūnų automobilį. Sakau, va šitą gali pasimti, va šitą palik. Šitą palik, smagu, palik, prašau, prašau, arba tai palik, prašau, smagu, palik. Įsismarkavusiam pažeidėjui sutramdyti, pareigūnai priversti panaudoti specialiasias priemones, ašarines dujas ir antrankius. Tačiau nežinia, kada į šį kiemą sugrįš ramybė. Tai dėl spec priemonių naudojimo pretenzijų turi pareigūnam, ar ne? Viskas tvarko kiebra, pareikia tik klados vieną. Tinklai konfiskuoti. Už jų laikymą pažeidėjų numatyta bauda iki 200 eurų. Neįlinį pažeidėją pričiumpa Šiaulių regiono aplinkos apsaugos departamento gyvosios gamtos apsaugos inspektoriai. Pakruojo rajone sulaikytas Glebavos medžiotojų klubo pirmininkas Rimantas Stasys Bulis. Jo automobilyje be medžioklinio šautuvo pareigūnai dar randa garso slopintuvą ir naktinio matymo taikiklį. Šiuos daiktus naudoti medžioklėje draudžiama. Nebemu, čia yra draudžiami įrankiai. Taip pat rastas netinkamai užpildytas medžioklės lapas. Jame įrašas apie anksčiau sumedžiotą šerną, tačiau į lapą neįrašyta nei sumedžioto gyvūno lytis, nei amžius. Medžioklės klubo pirmininkui surašytas protokolas. Teismas spręs, kokią nuobaudą skirti ir kiek laiko pirmininkas negalės medžioti. Dar vienas mėgėjas medžioti draudžiamų būdu pričiumpamas Lazdijų rajone. Kas čia yra? Padaug šautų, ar ne? Nu, gal, šautų, ar aš ten padaug. Šoviniai išimti? Išėmė viską. Viskas išėmė. Kur medžiojat jūs čia dabar? Nu čia? Tai kas čia, kokį plotį? Aš tai į svečius atvažiavę. Tai kokius svečius? Moko pristavkė, va ten. Tai kokius svečius atvažiavę? Pristavkė. Tai kokiam klubiu jūs medžiojat? Kokiam klubiu medžiojat? Aš tai į svečius atvažiavęs. Tai bet tai šiandien kokius svečius? Kokio klubo svečius? Atvažiavęs. Aš pas pažįstamą atvažiavęs. Kaip pavardė? Pas Jonas. O pavardė? Pavardės nežinau, žinokit. Čia Lazdijų rajonas. Jo. Čia yra turbūt šitas Kalniškių miškas. Į svečius atvykęs medžioklis susigundo kuprinę nisimesti naktinio matymo taikiklį. Naktinio matymo monokuliarį.
spėjo nusiimti. Ar tai? Tai jis šitas buvo pas mane čia įdėtas, aš ne, nebuvau įsidėjęs. Matėm, kai nusiemėt. Nu, ja. Negalėjot matyti. Viską matėm. Viską su priedeliu, uždėtum šautuvą. Ar pabandyktum ir ar tinka? Tai paskui va, išlipsim. Nu, taip, paskui išlipsim. Dėktoj, toj tarboj viską. Medžioklio tarboj pareigūnai neranda jokio kito matyti tamsoje padedančio prietaiso, pavyzdžiui, žibintuvėlio. Ar turit? Neturit ne, prožektorius? Ne, neturit. Tai kaip jūs naktį medžiojat be prožektorius? Tai aš kiek matau, tai tiek medžiojat. Tai čia nieko nesimato. Tai va, pasižiūrim. 10 valandą. Ai, mašina šviečia. Tokioj tamsumoj galima kas nors matyti. Kasgi čia matysis, va? Visiška tamsa. Kam žibintuvėlis, jeigu yra naktinio matymo prietaisas? Kaip jį čia, puikiai tinkantis vietoj taikiklio. Nebuvo įjungtas. Tikrai. Jūs kalbat ir šypsoties. Ai, nu ką, štekėt. Tai girmės nemažai vaikai. Taip, taip. Naktinio matymo prietaisas ne vienintelė šio medžioklio nuodėmė. Vyriškis neturi ir leidimo ginklui. Alytaus regiono aplinkos apsaugos departamento gyvosios gamtos apsaugos inspektoriams šaulys negali nurodyti, kam apskritai priklauso šautuvas. Šitas šautuvas ne jūsų? Ne, ne. Kino jisai? Savininko kaip? Po tai savininko? Mašino savininko. O kas savininkas? Tai jūs radau dokumentus? Pagal dokumentus, kur tas savininkas galėsit parodyti? Negaliu. Kitai mes laikysim tą ginklą. Nu tai aš tai jau, nu tai ką aš galiu padaryti, jeigu nu, nežinau. Dabar tiesiog dėlai. Supratau, gerai. Už medžioklę, naudojant naktinio matymo prietaisus, gresia tūkstantinės baudos, visų medžioklės įrankių konfiskavimas ir teisės medžioti atėmimas iki 5 metų. Nelegalios medžioklės aplinkybės vertins teismas. Aplinkosaugininkai primena, jog nuo spalio 1-osios iki 15-osios galioja nauja taisyklė – draudimas užvėjotas lašišas ir šlakius neštis namo. Pagautą žuvį privalu nedelsiant paleisti atgal į vandenį, net ir turint žvejo mėgėjo kortelę. Paskutinėmis rugsėjo dienomis, kuomet ši taisyklė dar negaliojo, kartu su Vilniaus regiono aplinkos apsaugos departamento gyvosios gamtos apsaugos inspektoriais apžiūrime populiariausias lašišų ir šlakių žvejybos vietas. Vis nenamies sėdėti, kaip sakom. Nu, geriau negu su žmona. Darbo diena, prastas oras, niekiek neatbaido lašišų žvejybos entuziastų. Pavargsti, vėl einam, tai ką padarysi, tokia esam. Kai kurie iš jų atostogas susiplanuoja būtent šiuo lašišų ir šlakių migracijos metu. Dėl laimikio įveikia 100 kilometrų ir net valstybės sienas. Iš Latvijos atvykę žvejai mums noriai demonstruoja savo anksčiau pagautus laimikius. Tiesa, šiandien kaip tyčia nekimba. Mokrai, ničiuo nėto. Ničiuo. Čia plocha buvo, pozičiūrė plocha. Так ничего не поймали. На троих вообще ничего. Даже не поклевки ничего. А сколько времени уже в Литве? 3 дня. 3 сутки. Klausiu, ar Latvijoje nėra lašišų, kad taip toli beldžiatės? Yra, sako vyrai, tik jūsiškės 2 gubai riebesnės, sveria po 10 kg, o Latvijoje vos 3-5, be to jų neleidžia namo neštis, reikia iškart paleisti. Paaiškinu, kad tokia pati taisyklė po kelių dienų įsigalios ir čia. Для нас главное воспоминание и фотография, а мясо можно и в магазине купить. Jie puikiai žino lietuvišką žvejybos taisyklės, turi visus reikalingus leidimus. Trečią parą neryje žvejoja ir Arūnas dėl svajonių žuvies taip pat įveikia 100 kilometrų. Čia gerų upė, tai atvažiuojam iš Klaipėdos. Kiek laiko jau čia? Trečią parą. Ar buvot ištraukę? Vakar dieną. Didelė? 5. Viskas, tai daugiau nieko. Tai šlakis ar lašiša? Lašiša. Jo, 5 kilogramų. Tai visai neblogai. Nu jo. Leidimas gaudyti lašišas kainuoja apie 3 eurus. Už tiek vos prieš keletą dienų, kol dar negaliojo taisyklė pagavai paleisk, buvo galima parsinešti ne 1 kilogramą sveriančią žuvį. Buvo aš prieš kelias metus 11,5 pagavęs. Tai kaip kada pasiseka? Jei latviams svarbiausia azartas ir gerai praleistas laikas, lietuviams žvejams rūpi ir kuo skrandžius prisikimšti. Nauja taisyklė, draudžiančia nuo spalio 1-osios neštis lašišinius laimikius namo, mūsų kalbinti žvejai sutartinai keikia. Blogai, labai blogai. Ir taip yra, mums viskas suspausta, dabar datą prigalvoja tokį dalyką, kad iki 15 dienos. Aš dabar, pavyzdžiui, nuo 1-ojo nebevažiuosiu specialiai čia. Neapsimok.
Atvažiuoja kažkur, atvažiuoja, ta, kaip sakyti, savo likimą žuvį pagauti, o dar plus paleis. Nu, tai čia absurdas. Ir taip jau tas draustinis padarytas nuo spalio 15 iki sausio 1. Tai mums žvėjams tai yra blogai. Tai gal dėl žalos gamtai, kad apsaugotų žuvis tai padaryti? Aš manau, kad ne, ta žuvį neišgaudės mėgėjai. Neišgaudys, čia gerai, daugiau tokie brakonieriai, tinklininkai visi. O visi spaudžia valdžia mums, kad mes taip išgaudysim. Neįmanoma, vo. Čia gali dabar visą dieną, ne vieno kibimo neturės. Labai retai papuola. Šiaip jau kaip ir būtų neblogai paimti. Mm. Okay. Po pirmos. Ta prasme, labai retai būna sezonai nieko, nulis, daug kas nulis. Nulį pagauna. Čia aš nežinau, kur daug pagauna. Parduotuvėje, sakau, daug visada pagauna. Nei žvyno, nei uodegos palinkime tarptautiniam žvejų kontingentui ir tęsiame reidą po atokias žvejams ir aplinkosaugininkams žinomas lašišų migracijos vietas. Nors ir nepagavo nei vienos lašišos, šis žvejas netrukus turės gražiai susivinioti meškerės ir kiek ilgėliau pabendrauti su aplinkosaugininkais. Nors bilietą turi. Žiūrėkit, Pavelai, čia yra tik žvejo mėgėjo bilietas, ar ne? Taip. Nu taip, ar žinot, kad dabar šiuo metu nuo rugsėjo 16 iki spalio 15 reikalinga ir žvejo mėgėjo kortelė su savimi turėti. Nes šitas neries ruožas yra limituotas ir šiuo metu čia organizuojama limituota žvejyba. Ir čia yra tik tai žvejo mėgėjo bilietas, kuris jums šiuo metu čia teisę žvejoti nesuteikia. Supratau. Tai dabar tada, kaip sakyt, susivyniokit savo meškerės. Žuvį tai patarčiau jums paleisti atgal į vandenį, nes matau, kad gyvybinga. Nes, kaip sakyti, dabar skaitosi, kad šita žuvis yra sugauta neteisėtai. Tai išleiskit tada, kaip sakyti, žuvytę atgal į upę, suviniokit meškerę ir eisim, kaip sakyti, iki automobilio. Aš jums parodysiu taisyklės, atversiu, kad kitą kartą žinotumėt. Stebina tai, jog žvejas puikiai žino, kur žvejoja ir kokie leidimai yra reikalingi limituoto žvejybos ruožuose. Apie atitinkamus ruožus žinojo anksčiau žvejybos? Aš žinau, kad čia reikia tą leidimą pirti, bet negalvojau, kad tik, nu, ir pūdiniai reikia. Nu va, matot, žinojat, bet nesusipirkti. Primename, vos kiek daugiau nei 3 eurai, tiek šiandien kainuoja žvejo mėgėjo kortelė leidimą žvejoti limituoto žvejybos ruožuose. Akivaizdu, jog taupyti ir tikėtis, kad pareigūnai neužklys, neverta. Upių ruožai, kuriuose mėgėjų žvejyba nuo rugsėjo 16, kaip ir sakiau, iki spalio 15 draudžiama, neturint žvejo mėgėjos kortelių ar nemokamos žvejybos teisės. Šiuo atveju va, Neris upė. Šios taisyklės pažeidimas laikoma šiurkščiu, kainuoja nuo 250 iki 500 eurų baudą. Dar kainuoja grįžimą namo be žuvies, be žvejybos įrankių su protokolu rankose. Tai Pavelai, jau supratot, kad meškerės teks palikti? Tai reiškia, palikti meškerės. Paliksiu aš jums meškerės. Na, už tokią žvejybą gresia ir meškerių atėmimas. Negresia. Nesveikit, vyrai. Spiningas, taip. Dugninės, ne. Už neteisėtą žvejybą yra paprastai paimami ir žvejybos įrankiai. Trys meškerės netrukus keliauja į pareigūno automobilį. Žinokit, taip kodeksas numato, negaliu. Iki bylos nagrinėjimo jos bus, kaip sakyti, pas mus. Jūs atgauti, tikrai? Negaliu pasakyti. Negaliu pasakyti šito, nes bylą neš nagrinėjai. Pažeidėjų dar kartą išaiškinamos protokole surašytos aplinkybės bei šiurkštaus mėgėjų žvejybos taisyklių pažeidimo esmė. Galite rašyti, ką tik tais norite, jūsų teisė, jūsų gale. Ar nežinojot, ar pamiršot nusipirkt, ar kaip ten buvo, viską išdėstyti taip, kaip tik norite. Žvejas sutinka padaręs pažeidimą, priduria, jog nuoširdžiai gailisi. Auksiniai žodžiai, žinokit. Auksiniai, nes bet kuriame protokole įrašyti žodžiai nuoširdžiai gailiuosi, paprastai laikomi lengvinančią aplinkybę. Priminsime, už neteisėtą žvejybą limituoto žvejybos ruožuose administracinių nusižengimų kodeksas numato baudą nuo 250 iki 550 eurų. Konfiskuojami ir žvejybos įrankiai. Eikit dirbti, vyrai. Kur nors taip? Limozolinkit akių. Kur? Kur nors, tai mes dirbam. Dirbate. Mums normalų darbą dirba. Nebėgioja su batais prie upės. Dėkojame už patarimą, tačiau kol yra pažeidėjų, darbo turi ir inspektoriai, ir mes, žurnalistai.
Tai dar vienas žvejas įkliuvęs Kauno gyvosios gamtos inspektoriams. Vaikinas nenorėjo, kad jo meškerė atitektų valstybei, todėl, nelaukdamas protokolo, ją tiesiog sulaužė. Filmuoju, kaip laužai. Aš ne tave filmuoju, tavo žvejybos įrankį, su kuriuo padarėjai pažeidimą ir dabar sulaužiai ką tik. Nu, dėk tą tada sulaužį tą meškerę čia. Baigėt savo pasirodymą ryte, irgi padėkit šalia. Nereikia čia taip nervuotis. Būtų buvus gražinta ta meškerė, dabar sulaužin. Yra žvejų, kurie paėmė į rankas meškerę, taip įsijaučia, kad pamiršta tai, kas svarbiausia – laikytis įstatymų. Andriškių tvenkinys šalia Turgelių gyvenvietės, vos keli kilometrai nuo sienos su Baltarusija. Leidimo žūklė paruošti, prašau. Jo, ja tak ir pojau sразу. Tada dokument gotov. Vienas iš žvejų iš tolo prisipažįsta, kad leidimo nepasijėmė. Inspektorius paprašo parodyti asmens dokumentą. A kodėl neturit? Piniginę nukišau, o piniginę namie palikau, sako vyriškis. Sena daina. Tuo metu jo kolega pareigūnams pateikė visus reikalingus dokumentus, teisę nemokamai, iki gyvos galvos žvejoti suteikiantį pensininko pažymėjimą. Ką sužvejojot gero? A jūs dokumentas mes? Nemėjus, apu ne dėl čevo, absoliutai. Viską čia uždokumentas. Nu tai prieikit prie automobilio tarnybinio, prašau. Dės jėtka? Nėtų. Kak įta? Нету, не ловлю на щас. Кончайте вы смеяться. Ну, так сетки нет. А сетки здесь нет. Здесь сетки никто не ловит, потому что мы не разрешаем сетки. Вы не разрешаете? Не разрешаем. Сами ловите, другим не разрешаете? Нет, мы сетку вообще категорически. Только сетка у нас, это запрещено. Током, динамитом. О, динамитом это нормально. Кейста, кодел саво коллегос не попротино жвяйо билету пасирупинти. Дабар ям гряся вальдишки немалонумой уж не тейсета жвейба. Ну, нику не могу подеть. Я же рад прощаю всегда. Так я прощаю. С Богом. Dievas atleidžia nuodėmes. Ar atleisti neteisėtą žvejybą spręs gyvosios gamtos inspekcijos administracinių bylų nagrinėjimo skyrius. Kako ištraf? 7 eurų varodžiama, говорят. Не знаю точно. Сожалеете? Конечно. Очень даже. А почему так вышло? Почему? Ну, забыл бумажник дома, ну и все, ну. Klausiu, kodėl dokumentų nesinešiojat? Gal netikrina? Tikrina, teigia vyriškis, kasdien tikrina. Ar pirmą kartą jisai baudžiamas pavyko patikrinti? Taip, pagal administracinio nusižengimo kodeksą pažiūrėjau, reiškia, jisai yra baudžiamas pirmą kartą, reiškia, nusižengimas jo padarytas pirmą kartą, tai, nežinau, bus priimtas sprendimas administracinių bylų nagrinėjimo skyrius priims sprendimą ir jie nutars, kokią baudą skirti. Tu be abejo, kiekvienas prašo, kad pirmą kartą dovanokit, atleiskit, kaip sakant, nu, mes dovanų neturim, tai nedovanojam nieko, nu, žodžiu, o atliekam savo darbą, aiškis, kas priklauso, surašomas administracinio žingimo protokolas. Už žvejybą be žvejo mėgėjo bilieto vyriškiui gręsia administracinė atsakomybė, paprašiau tariant nuostoliai. Bauda yra numatyta administracinio žingimo kodeksą, pagal administracinio žingimo kodeksą nuo 10 eurų iki 60 eurų. Nuo ko priklausys baudos dydis? Baudos dydis priklausys nuo to asmuo baustas, nebaustas, metų bėgė už tą nusižengimą, gailėsi, nesigailė, nužodžiu, nu, čia sprendžia bylų nagrinėjimo skyrius mūsų, kuris, kaip sakant, pažiūri visus tos faktus, nors dar nebūtinai žmogus, jeigu gailėsi, nebūtinai reikia, kaip sakant, nebūtinai pareigūnas į tai reaguoja, ta prasme, pritaiko tas straipsnis, būna gailėsi, kad pakliuvo, o nenuoširdžiai gailėsi, kad jisai tikrai paliko bilietą, ar neturi, ar dar kažkaip. O ponas Bignevas kaip gailėjosi? Mums jisai gailėjosi, kad pakliuvo be dokumento. Nu, tai panašiai taip ir yra, vienas žodžiai, jisai gailėsi dėl to, kad pakliuvo, o ne dėl to, kad pamiršo, dar kažkas. Žvejo laimė, kad jis nieko šiandien nepagavo. Tuomet tektų ne tik baudą mokėti, bet ir gamtai padarytą žalą atlyginti.